Panevėžyje vykusiame jaunųjų talentų konkurse Aukštaitijos perlas ieškota ne tik talentingų vaikų. Čia mažieji dalyviai rašė kalėdinius sveikinimus ir rinko dovanėles Panevėžio pataisos namuose gyvenančioms nepilnametėms, mamoms ir jų mažyliams. Kadangi dažniausiai yra daromos akcijos vaikų globos namams, o šį akciją, kadangi mes darome konkursą, būtent Panevėžyje norėjome susieti būtent su tą kategorija žmonių, kurie yra dažniausiai būna pamiršti. Ir todėl siejant su Aukštaitijos perlas jaunųjų talentų konkursu, pasiūlėme mūsų visiems dalyviams, mūsų visiems svečiams atsinešti tą gerumo dovaną. Tai yra gali būti kalėdinis žaisliukas, knygutės, kitos dovanėlės, kurias sušildytų nepilnamečių mergaičių širdis. Pasak Panevėžio pataisos namų direktoriaus pavaduotojos, šventiniu laikotarpiu nuteistosios visuomet sulaukia daugiau dėmesio. Ir tokių akcijų kalinės ypač laukia ne tiek dėl dovanų, bet tiek dėl parodyto dėmesio joms ir jų mažyliams. Aš visada akcentuoju, kad net nematerialinė pusė pati svarbiausia, nors jinai irgi svarbi. Mes su ponia Miglė kaip tik ir kalbėjom, kad galbūt galima būtų dažniau aplankyti nepilnametę, su jumis pabendrauti, kad atnešti kokią smulkmenėlę, tai be abejo, bet materialinė pusė tikrai ne pati svarbiausia. Viena iš šios akcijos iniciatorių Miglė Gruzdenė Panevėžio pataisos namuose kalinčias moteris aplanko nebe pirmą kartą. Prieš 4 metus moteris subūrė bendraminčius ir suremontavo įkalinimo įstaigoje esantį žaidimų kambarį. Kiek susikupė kalėdų senelio maiše, tiek ir atvežėm perdavėm čia šiandien. Na, o dar tiesa, vat irgi, kurie norėjo parašyti palinkėjimus merginom už storų sienų, taip pat Aukštaitijos perlo finalinio renginio metu irgi tą darė. Visus palinkėjimus sudėjom į voką, perdavėm gerą, džiugę, kalėdinę, tokią šventinę dvasę merginom, tegu skaito, tegu siekia savo tikslų, tegu nenustoja svajoti ir tuo tikėjomės vis tik tai, kad nors mažytė, labai mažytė dalelytė, paitakosim jų niūrių minčių. Vaikų turinčios nuteistosios kalėti ir kartu auginti atžalas gali iki kol mažyliui sueis 3. Tokią galimybę daugiausia turi tos mamos, kurioms nėra paskirtos ilgos bausmės. Po to arba motina lieka toliau kalėti, o vaikas keliauja namo ar į vaikų namus, arba nuteistoji jau kartu su vaiku išeina į laisvę. Tad už grotų dienas leidžiantis vaikai pirmuosius savo vaikystės metus taip ir leidžia. Visos pramogos vos 40 kvadratų uždarame kiemelyje.